How was your night? Good. Good? How was yours? Could be better. Big Mantas. Budir. He's the big one. This is Budir. Labas rytas visiems. Šiandien turim paskutinę dieną, sekmadienį. Vakar miegojo geriau negu šiandien. Nežinau kodėl. Atsikėlėm anksti. Šiaip šiandien viskas labai anksti prasideda. Turėjom 8 briefingą. Dabar yra 8:30, mašina jau starte. Tai Benas yra, vakar baigėm 13, tai esam A pusė, tiksliau kairiai, nes dalinat treniruotės porinių į 2 grupės, tai kairė ir dešinė. Karimas yra dešiniai. Tai yra biškai gerai, nes komanda galės po vieną mašiną prižiūrėti, o ne vienu metu abidvi. Tai mašina jau laukia eilėje. Vakar pasidarėm šiek tiek pakabos pakeitimų, nežinau ar tai veiks, išbandysim. Reikia truputį pridėti, norėčiau truputį pridėti greičio mašinai, bet atsirandant daugiau sukibimų gale labai pasijaučia analogiškai ir su priekiu, tai reiškia, kad turi labai tiksliai pataikyti arba pradeda nustuminėti priekį, kas nėra gerai ir nėra patogu, tai reikia kažkaip per 50 minučių surasti tinkamą balansą ir gale būtų pakankamai sukibimo ir nenustuminėtų mums priekio pirmam posūkį. Tikiuosi pavyks tai mums surasti, o važiuosim treniruotės, pabandysim. Kalbant trumpai apie briefingą, tai buvo ganėtinai juokingas, nieko naujo nepasakė. Iš esmės, sakė, paskaitysit, kas pas jūs parašyta. Mindaugas skambina. Alio. Planas pasikeitė ką tik. Kalbant apie porinių lentelę, tai iš esmės jau nuo top 32 nėra lengvų kovų. Benas važiuoja su Zakurilu. Jei gerai pamenu, pernai Zakurilas top 4 gal baigė, tai biškai skirtingas driveris dėl to, kad važiuoja su 4 cilindrais, jo mašina labai lengva ir labai greitai rotuoja ir naudoja didelius kampus, tai tikrai nebus lengva, bet kaip minėjau, Masteriuose nėra lengvų kovų, tai taip ir nebus. Karimas važiuoja, kadangi kvalifikavosi žemai, tik važiuoja su James Deanu. Pernai, kiek prisimenu, James Deanas pralaimėjo top 3-2, tai irgi visko gali būti. Bus sunku, viskas prasidės anksti, nes porinė jau 11:30, tai nuo pat ryto judam ir treniruotis ir važiuosim į porinį. Šaltas jam turėtų būti tenais. Nukosė jau Stromo striukės. Iš kur čia gavai tokią? Krisas davė. Aš irgi noriu. Žinai, kaip sakoma apie norus? Žinau. Kas buvo? Jisai užsikalbino. Ok. Ir sustojo beveik. Tai išvengiau vėl. Reikia priprast daužyti. Nu, trefkėse gerai, kad išvengiai, bet konkėse reikės nevengti. Kažką į akį blembo gavau. Bet tik stikliukas turėjo būti uždaryti. Jo, tai turbūt per apačią įputė. Paprašy, kad Hebra parūpintų šitą ausų krapštuką, įsižiūrėt, ką saky. Bėga priekis.
Jo, sukam atgal viską, kaip buvo vakar, gali perduoti. Man irgi nematau. Su automobiliu viskas sklandžiai, šiek tiek pakeitėm ten parametrus, bet pas mumis bėnas į akį kažką pasigavo, tai dabar važiuos su viena akim. Tai va, tai ieškom akių lašų, bandom išgelbėti. Aš šiaip kol kas gerai, tik tai padarė 2 važiavimus, nu pusantrą važiavimą, nes pirmas toksai buvo, bet viskas gerai, įsivažiuosim, rytas bus super. Ten bandėm su kitokiais nustatymais amortizatorių važiuoti, bet jam nepatiko, tai statėm į tą patį, ką vakar buvom pasidarę. Pasiklydai dūmuose? Nebemačiau, plačiau užsinėsiu negu jisai. Jo, nes atsisėdai. Einu į dūmų juostą. Jo. Ką su slėgiu? Nežinau, man trūksta gripo, atrodo. Pirmam kaip ir per daug, o kitur trūksta. Čia visą laiką ta pati istorija buvo. Jeigu dadėsim, kad toliau būtų gerai, tai tada tau priekis bėga. Nu taip. Padariau galbūt 6 važiavimus. Nesu jais patenkintas, nesigavo taip kaip norėjau, setupas pakeistas neveikia. Grįžom šiek tiek atgal, liktai geriau. Šiaip pats su savimi nesusitvarkau, dar plus pirmų važiavimų kažką į akį gavau, tai kažkokią šiuklę, tai trukdo, erzina, tai va, tai nežinau. Kažkaip ne taip diena šiandien gera kaip vakar ir kaip vakar galvojau, kad šiandien bus, bet tikiuosi, kad viskas bus gerai. Tai einu darbiškai pabandyti pailsėti, galbūt užsimerkus kažkas pabėgs iš akies arba apsiramins ir tada į top 32 su Marko Zakurilu. Tai bus įdomi kova. Jau rizikuosim chasing iš pradžių. Keisit? Ką ir gerai? Mes galim keisti mūsų aukštesnį vietą. Jo. Bet šiandien jam nelabai sekas. Ne. Zakurilai. Ir Benu nesis. Ne? Seks. Benas, matai, yra toksai, jisai, jeigu būtum atvarę, tipo, atvarėm tik šiandien, ketvirtadienį trefkį kvalas, penktadienį gonkį, tada visas gerai. Kuo jis daugiau sėdi toj pačioj trasoj, tuo jam blogiau, visą laiką tai būtų. Jeigu būna vienos dienos renginys, jis visą laiką laimi. Nes non-stop varai, o su tais laukimais, miegojimais. O čia atsikėlė ryte jau mačiau, kad... Mačiau, karočią, jei Zakurilų paima, tai Makyveris. Makyverį be šansų pavyti. Nebent kas nors. Nebent. Nes mes galim į gripo, kad pavyti, bet tiesiog nesuvaldys. Žmogus važiuoja. Trefkis, nežinau kaip gražiai įsireikšti. Jeigu būčiau ties smukiškas, tai labai nepatiktų visiems. Tai švelniai tariant, treniruotės vadinčiau, kaip čia dabar dar kartą gražiai pasakyti, žemiau vidutinio lygio, o taip įsireiškia.
nepagauna ritmo. Visiškai bandėm vakar pasikeist pakabos setupą, tai nepatiko, grįžom atgal. Turim tą pačią bėdą, kad daugiau gripo pasidarom, pradžia blogai, pasidarom gripo tiek, kad būtų pradžiai patogu, tada esam šiek tiek perleiti galui. Tai tas trukdo gerai sučeisint, tai tokį esam nepasirinkę. Balansą savo lydui suvažiuoti turim, bet čeisui taip ir netradom geros pozicijos, tai dabar važiuojam į top 32 su Marko ir manau bandysim rizikuoti, nes mes aukštesni kvaloj galim rinktis ar lydyti ar čeisint, tai manau rizikuosim ir čeisinsim iš pradžių. Turėsim geresnį sukibimą, bus didesnis galimybės arčiau būt, o lydę tiesiog tada jau ramiai pasileisim lydą su mažiau likusių padangų, turėtų būti lengviau. Toks planas, kaip seksis, neužilgo pamatysim. Reikia laikyti dugne. Gripo daugiau, karačiai. Gripo daugiau. Žinai, kad viskas nuo tavęs priklauso. Tai sakei, kad šitą mašiną geriau važiuoja. Bet understeerinis taip pat kaip su 92, tai kame bėda? Ką? Darbinį. Aš žinau, kad tu gali, bet manau, kad čia įsikris pradžiai. Daugiau gripo turėsi, tai greitai šalia, o paskui savo su padangom paleisi, žinai. Čeisinam? Jo. Ok, tai jo mašina, kaip sakiau, tada per trepkės lengvai važiuoja. Turėsi nepasimauti, nes gali iššauti. Į 6 klipiną įvažiuojant paskutinę sieną priešėjas per trepkės kartais įvaro labai didelį kampą. 9 laipsnių kampu atsistoja. Tos, kad apsisuks, bet iš tikrųjų duoda gazą ir nuvažiuoja. Jo, mačiau kažkur. Tai ten nebūk daug nosies įkišęs nuo pamperio, žinai, kad jeigu ką, turėtum vietos. Okay. O šiaip nuo pradžių ant durų. Jo. Davai, pavaryk. Okay. Back on the line, Benedictus Gerber now to take on Marko Zakaril. Look at this, first change in the lead position. It looks like Benedictus Gerber will chase first. Yeah, interesting. So asking Marko Zakaril to do the lead-in. I wonder if this is going to come down to the initiation. Yeah. Has Gerber been watching the broadcast saying, the initiation's a little tricky. We see Correa get it wrong. We see Shanahan have understeer. I don't want to be the guy that tests it out first. That's a good point. That's a really good point. Yeah, let them make the mistake ahead of you, and then you kind of know what you're working with. And then you know what you're working with, yeah. And as well, in the chase position, you fire in maybe a little less speed if Zakaril leads first. If we go like I was going, we're going to find out if the game plan works for Benedictus Gerber as they come off the line and through the gears. Gerber laser focused on the back end of that F22 BMW. Zakaril fires in. Nice angle. Gerber off track. It doesn't work for Benedictus Gerber as Zakaril fires into outside zone 4 and he is up and gone. That Volkswagen engine screams as he fires it to the wall. Gerber trying to get himself back into the battle and Zakaril brings it across the line. Holy! Jisai ten atsileido ir understeerino. Tada man reikėjo kairę koją spausti. Reikėjo šiaip stumt. Nu, bet lydą daryk. Be jokio understeerų. I didn't have that time seeing it, but once again, I'm not a judge, I'm just a fan hanging out watching this Well, like the everyone judges else. are talking to me in my ears while you are having a little chat there, Jacob, saying that they're just checking to see if Marko Zakaril was slowing after initiation. So there is a big chat going on now between our judges. Obviously, we have Rasmo Tormo and David Kalas and Chris Witowski down there on the EVS, and they're all having a chat. And even Chris Witowski, our 4th EVS judge, is getting involved in this. There is a moment. This means there could be a split decision, or everybody has a different opinion on what happened on that initiation. So Martin's going to check over the car, make sure it's all good to send. Gerber, as always, visor down, no reaction from him. The ice-cold killer, we like to call him. Davai lydą, be kasiakų. Yeah, Imagine the thoughts running through his mind right now. He is going to be up and gone. yeah, I think we're about to see an incredible drift race. Yeah,
I think we are. Zakaril knows he might have 1 foot in the top 16 right now. He jumps onto the back bumper of Cherba as Cherba flicks that GA7 BMW to angle, stands on the accelerator, but there's no shake in Marco Zakaril as he mirrors the angle on the line. He fires up onto the door of that yellow BMW in outside zone 4. Zakaril wants this. He's hungry for some redemption at Driftmasters, but he's flawless from Cherba out front at the moment. They get into outside zone 6, but look at Zakaril on the door, pushing Cherba across the line. Wow. Well, I ate those words. I mean, Zakaril did not get gapped at any point in time. Right on initiation, I thought, oh, this might be it. Cherba's going to throw on the afterburners and start to walk away, but he doesn't. He really doesn't. Молодец. Nežinau, kaip pirmą skaitys, tai va, laukiam. Nu tai vėl bus tas, kad neįp***au ir karoči. Nu, tai taip, reikėjo šauti į šoną ir viskas, būtų buvę aišku. Ir taip Well, here we go. Drivers out of the car. Look at this. Cherba's face says it all. But Zakaril waiting for that decision. Could it be a good weekend for him? Decisions in. Start of left for Zakaril. Right for Cherba. It's going to be 1 vote for Cherba. It's Benedictus Cherba gets the win. And we come to you, David Kalas. There was talk about slowing after the initiation. Is that what it come down to? Yeah, this is not the way we would like to see the battle ending with incomplete mistake. However, we need to protect the chaser, and if you look on the run, you can see that there is even handbrake just before the inner clip. There is not much smoke coming out of the rear tires, so that means with the grip those cars are having, that the car is not moving forward as we would like to see it. And Benedictus was doing his job. He was on correct line as a chaser, and suddenly he were having no place to go, so he needed to slow down, and that caused that understeer. Nu va, pagaliau mes top 16. Iš tikrųjų neatsimenu, ar esam šitoj trasoj perlipę top 3 ar ne. Bet kad kvalą esam nepraėję, tai tikrai. Gal tik tai vieną paradą atsimenu, kad buvom top 16. Tai va, tai ačiū teisėjams, kad pamatė priešininko klaidą, nors iš tikrųjų pagal planą reikėjo jį stumti lauk, bet vis dėlto refleksas suveikė ir prisistabdžiau, to pasiekoje nuslydo priekis. Čeisinant, tai va, to lydę pasidariau tą, ką turėjau pasidaryti ir teisėjai matė, kad jisai prisistabdė ir per jo klaidą aš įslydau iš trasos. Tai ačiū jiems, kad pagaliau trečiame etape pradeda matyti. Tai va, nes šiaip kiek žiūrėjom top 3-2, tai turbūt drįsčiau sutikti su visais sprendimais. Tai džiugu, kad pagaliau, žinot ką, patys. Tai va, ką mes dabar turėsim Makyverį, labai greitas, bus tikrai labai sunku. Nežinau, ką dar su slėgiu daryti, gal reikia biškį pasileisti, bet bijau pasileidęs, kad pirmam posūkį nesuvairuosiu ir pabėgs priekis. Tai va, tai spręsim kartu su Mantu, ką čia daryti, bet arba važiuosim taip kaip yra ir bandysim kažkur karpyti kampus, kad pavyt. Tai va, tai viskas gerai. Ai, tas iš akies daiktas dingo prieš pat šitą starto linijoje, kai stovėjau, dėjausi šalmą, jaučiu, kad nebėra. Grįžtant liktai po porinio atsirado, bet dabar jaučiu, kad vėl nebėra. Kažkur gal gyvena savo gyvenimą arba iškrito. Tai va, tai laukiam parado ir top 16. Mes Airijai esam top 16 parade, didelis kiekis lietuvių, tai yra tikrai nuostabu, kad kažkur toli, jų yra tiek daug ir jie atvyksta čia palaikyti, tai ačiū jiems labai.
Džiugu, kad pagaliau patekom Airijoje top 16, važiuosim su McKeeveriu. Stebint treniruotės, tai mes esam kokią sekundę lėtesni negu jisai. Tai jis yra žymiai greitesnis negu mes, o jeigu mes pasidarom, kad būtumėm tokie patys greiti, tai pas mus iškyla problemos su pirmu posūkiu, tai būna geriausiu atveju PM ant PM arba understeerings priekis arba ne. Tai rinkomės strategiją pasilikti setupą mašinos tokį patį ir čia eisi truputį lysti į vidų ir kirpt kampus, tai bandydami jį pavyti. Iš esmės bus all-in turbūt, mažiausiai klaida ir bus out, tai stengsimės kuo mažiau klaidų pridaryti ir žiūrėsim, kaip mums gausis. Ką sakė, jis labai greitas į startą, bet nežinau, per treką išvažiavau, kaip pirmam reikia startu. Greitas tai starto, jo, tik tai neprasileis, kad atsitraukdamas atgal ir dūmuose turi biškį. Ir nebandyk su savo vėlta Manzu, Rūčkę ar su Adblu tikėtis, kad tu pavysi tokiu greičiu, be šansų to bus. Ir nepamest priekio, turi užtikrintai pareiti. You will go with this tire? Yes. It's like Because it's slippery now. No. No, it will be good. Yeah, it's like Yeah, no. Viena klaida ir out, turi be klaidų. Some balls, huh? Oh yeah, for sure. Chernobyl. Throw that radiation to the mosquito. Ne, jis greitai lėkia, žiauriai greitai lėkia. Bet žinai, jo tie važiavimai irgi būna, žinai, 100 arba 0, nu, tai visko gali atsitikti. Nu, jis į tą po iniciacijos, tas pirmas posūkis, tai atrodo, neišgyvens kažkada, jeigu taip reikia. Turi parodyti kiaušus jau per langą. Spaudžia ar ne? Norėdį parodyti, ką mokė? Let's move on and we get back to the line. It's going to be a big one on the line. Dwayne McKeever to take on Benedictus Cherba. And McKeever, the higher qualifier, will opt to lead first. And look at him, it's so in the zone this weekend. He looks so relaxed. Yeah, that's so key. We when you see a driver that's just in it, you know, some drivers do really well locked in. Cherba seems to be that case. He's got to be dialed. McKeever, if he's chilled out, that's a dangerous twin. It certainly is a dangerous position. But look at this as they fire through the gears. Two JZ machines come off the line as they fire to initiation. Look at McKeever, 90 degrees on initiation. But Cherba stays with him. Almost felt they were going to both go off track there, but they dial it in as McKeever keeps a bit of distance between himself and Cherba. It looks like Cherba just can't find the door. That 180SX as McKeever fires it to the wall. Now Cherba starts to make the dive on the side as McKeever's 180SX and across the line. Oh man, I love seeing the way Dwayne runs the lead run. There's so many things he does. There's so many little subtle things that he does that just make it such a show. Šiaip ne tai pagavai jau, matei klaidelį, paskutinį įvažiavus, klipina kažkaip nupjovė grybą. Ir ant pasistatymo jisai rankinį vėl. Irgi. Davai, susikaupi geram lydui, viskas įmanoma. Turi taip kaip su top 3 su Zakurilu, švariai, gražiai visur. Davai, nusiramink, ramiai lyda. Back on the line, it will be Cherba now to lead out Dwayne McKeever for the second half of this top 16 battle, and Cherba would love nothing more now to throw down and try and put a bit of an upset here, or try and swing it a little bit more his way. They're off the line and through the gears. McKeever onto the back bumper of that BMW straight away as they both initiate at the same time. Look at McKeever, mirror image. Oh, he's on the grass! Jumps over the grass as Cherba fires a cone into the face of the 180SX. Cherba back into it. Both guys now recomposure as they transition outside zone 5 up to the wall. Cherba dials a little bit more angle, goes wide. McKeever fires him, pushes him towards the wall. They look for that final outside zone and across the line. First couple of zones are make or break for this whole thing. Mačiai inside ar ne? Nemačiau. Lipau ant kerbo, bet ar fiškė mušiau, nežinau. Jo, mušiai. Shit, dėl to bus blogai. Būtų nemušęs, būtų kitaip bus. There's a little packet that goes out that's presented at the drivers' meeting that kind of explains a lot of these things. And judges are great at predicting some scenarios, and we'll see how this one plays out. Yeah, both guys out of the car down there ready to receive that decision from our judges. Looks like there's still a bit of a conversation going on, but maybe they've already input their scores. And yeah, Dwayne McKeever saying not the best. Slide him left for McKeever, right for Cherba. It's going to be Dwayne McKeever getting the win, advancing through.
to the Great A, and yeah, mistake from Cherba. Cherba leading Dwayne McKeever off the track, and head judge David Kalas gives me the head nod, and and the other judges say, yep, thumbs up, well done, you know what he's talking about. Hey, there we go. Mark it on the calendar. We got something right. Nu, va, mūsų savaitgalis baigėsi top 16. Šiemet aukščiau turbūt ir nebuvom, bet tikiuosi, kad busim. Top 16 buvo su McKeeveriu. Pagrindinė priežastis, dėl ko aš pralašiau, tai turbūt dėl to, kad savo lydą važiavime per daug įlindau į vidinį klipiną ir mušiau koliuką. Jeigu nebūčiau mušęs ir būčiau atsitraukęs, tai įdomu, koks būtų buvęs sprendimas, galbūt būtų linkiu one more time, bet yra kaip yra, klaida mano, džiaugiuosi perlipęs top 3-2, norėjusi galbūt daugiau, bet manau daugiau ateis šiemet. Ačiū didelis be galo fanams, kurie atvyko palaikyti, fanams prie televizorių, ačiū partneriams, ačiū be galo didelis komandai, o mes tvarkomės, pakuojamės, keliaujam pagaliau į Lietuvą, po 3 etapų grįž automobilis Lietuvą. Tai pagal šios dienos planą keisime automobilį ir į sekančias varžybas važiuosim su Omaniniu, galima taip pavadinti, arba number 1, čia number 2. Tai va, tai greičiausiai su Ono važiuosim. Atrodys lygiai taip pat, greičiausiai šitas bodykitas tiesiog susidės ant kito automobilio, bet aš manau, kad jūs viską pamatysite ar pas mus Instagrame arba YouTube'ai, arba pas mus privačiame Telegrame, kur tikrai daugiau vaizdų stengiamės parodyti negu socialiniai erdvėjai, nes tenais išeina kadrai, kurie galbūt negali išeiti į socialinę erdvę, tai va taip įvardinsiu. Tai va, nežinau, paėmus savaitgalis pem ant pem, iš vienos pusės džiaugiuosi, iš kitos galima buvo ir geriau. Galbūt šiek tiek koja pakyšo bandymai perstatyti nustatymus šiandien ryte. To pasiekoje gal kažkiek pats iš vėžių išsimušiau, plus dar tą akis išmušiau iš vėžių turbūt šiek tiek. Bet yra kaip yra, viskas gerai, sergam už McKeeverį ir žiūrim, kas bus toliau.